Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiogiai. Šiandien pritarta Sauliaus Skvernelio vyriausybės programai. Naujoji vyriausybė prisiekė ir pradeda darbo. Mūsų studijoje Gitanas Nausėda, ekonomistas, ir mes kalbėsime apie tai, kągi mums žada naujoji valdžia. Labas vakaras. Sveiki. Taigi, po programos pristatymo opozicijos reakcija buvo tokia, pasigesta konkretumo, nėra kažkokių aiškių gairių. Nėra numatytų konkrečių dalykų, o štai naujasis premjeras sako, kad programoje ir negali būti konkrečių planų kiekvienam valstybės tarnautojui, kaip teigia ponas Skvernelis, ir kiekvienam žvyrkeliui. Ką manote jūs? Na, pirmiausia, tos programos, jeigu pažvelgtumėme į paskutinių vyriausybių programas, tai jos ganėtinai skirtingos. Jeigu neklystų Gedvino Kirkilo vyriausybės programa tilpo 18 puslapių, Andriaus Kubiliaus į 114 puslapių. Butkevičiaus programa, man atrodo, buvo kažkur apie 58 puslapius. Šita yra viena iš ilgesnių. Ir joje tikrai nemaža dalis, jį ko gero tuo ir skiriasi nuo ankstesnių programų, skirta švietimui, kultūrai, tokiems, sakyčiau, darnos klausimams, socialinės darnos klausimams. O ekonomika, ar sąmoningai ar ne, yra, tiesą sakant, patraukta netgi arčiau programos pabaigos po sporto ir fizinio aktyvumo, taip sakant, skirelio. Bet tai turbūt dar nieko nereiškia. Na, tai reiškia turbūt, bloko. Kad jie daro šiek tiek kitaip, negu visos iki tol buvusios vyriausybės, bent jau bando. Tai. Ir tai turbūt būtų logiška, nes rinkiminė programa tikrai ženkliai skiriasi ne tik tai nuo ankstesnių vyriausybių, bet ir nuo kitų partijų programų, šitą galima taip pat konstatuoti. Tačiau retorika, ypatingai, sakykime, partijos vadovo, tartum leidžia manyti, kad ekonomika apskritai nebus svarbiausias šitos vyriausybės prioritetas, kadangi štai net ir emigracijos klausimų ponas Karbauskas išreiškė taip, kad galbūt problemos esmės lypi kultūroje, švietimo politikoje, ir jeigu žmonės turėtų daugiau savivertės ir kartu daugiau pasididžiavimo savo valstybę, gal tai padėtų net šiek tiek ir pakirsti šaknis šitam emigracijos fenomenui. Na, tokiais atvejais aš visada labiau linkęs kliautis tų žmonių, kurie renkasi visgi emigraciją nuomonę, ir bijau, kad jeigu atliktumėme sociologinę apklausą, kažkodėl labai stinga tų sociologinių apklausų šiuo klausimu. Na, manau, kad visgi rezultatas būtų į vienus vartus ir žmonės pirmiausia atsakytų, kad juos išginė iš Lietuvos arba negalėjimas susidirbti padorios algos, arba negalėjimas apskritai rasti darbo, arba tiesiog noro ir troškimo turėti nuosavą, kad dėl smulkų verslą, taip sakant, užgniaužimas arba negalėjimas jo plėtoti. Tai šitie klausimai lieka aktualūs. Negalėčiau pasakyti, kad smulkiojo verslo skatinimo politikai skirtas esminis dėmesys, bet ten yra nemažai kalbama ir apie darbo mokesčių mažinimą, pensijų sistemos pertvarkymą. Tik tai tiek, kad tos kategoriškos formuluotės, kurios buvo rinkimo programoje, jos yra pakeistos į aptakesnes. Mhm. Ir šiandien turbūt būtų tikrai sudėtinga pasakyti, kad visais klausimais, kurie ten yra įrašyti, bus pasiektas kompromisas, priimtas sprendimas ir jie bus įgyvendinti. Pone Nausėda, galbūt ir nereikia konkrečiai vyriausybės programoje, na, sakykime, suformuluoti kažkokių labai konkrečių tikslų, na, tarkim, kad nuo kitų metų Liepos pirmosios pensijos bus padidintos 40 ar kažkiek kitų skaičiomi, sakykime, eurų. Galbūt, kaip ponas Skvernelis yra kažkada sakęs, taip darydavo populistų vyriausybės, surašydavo labai konkrečius pažadus, be kažkokių tai gairių, kaip jos įgyvendinti, ir po to, na, tiesiog jau kaip gaudavosi, taip gaudavosi. Jie daro visiškai kitaip Sauliaus Skvernelio vyriausybė. Jie pirmiausia sako, kad galbūt reikia nusimatyti tam tikslus tikslus, tam tikrus tikslus, ir po to bandyti jų siekti. Bet tai nereiškia, kad bus pasiekta. Na, matote, jeigu tie tikslai bus visiškai aptakus ir pavirs tobulinimu, gerinimu, skatinimu, tai juos bus labai sunku patikrinti, kiek pavyko tuos tikslus įgyveninti. Antras dalykas, na, sutikime, kad partijos einamos į rinkimus rodė kur kas daugiau konkretikos, ir tikrai buvo ir tie patys 40 eurų pensijų padidinimas. Mane neramina tai, kad prieš rinkimus buvo kalbama, kad neva žinoma, iš kokių šaltinių tai galima padaryti, ir kaip vienas iš šaltinių buvo minima tai, kad štai perkelsime sodros skolą į valstybės biudžetą, nebemokėsime palūkanų,
už gautas sodros paskolas ir iš šito sutaupysime ir neva pakelsime 40 eurų. Iš esmės tai yra du susisiekiantys indai ir jeigu vienoje vietoje negaunamas pajamas, tai vienoje vietoje nukarpomos išlaidos neva palūkanom, tai valstybė negauna ir pajamų palūkanų pavidalu. Tai greitai buvo tartum susivokta, kad tai nėra rimtas pensijų didinimo finansavimo šaltinis. Dabar kalbam apie tai, kad štai apskritai nebemokėsime į sodros įmokų į antrosios pakopos pensijų fondus, iš šito sutaupysime ir vis tiek pensijas pakelsime. Tai rodo, kad vis dėlto nėra tvirto apsisprendimo, kokių šaltinių sąskaita ketinama tai padaryti. O dar svarbesnis dalykas yra tai, kad turbūt rinkėjas atėjęs prie urnų vis dėlto orientavosi pagal rinkimų programas ir rinkimų pažadus. Tai, kad neatsitiktų taip, kad na, dabar mėlyje įdavėte mums mandatą, dabar mes valdysime taip, kaip mums patinka. Bet šitai būtų apgauti rinkėjų lūkesčiai ir kuo tada skiriasi mūsų valdžia nuo Donaldo Trumpo, kuris prieš rinkimus ragino statyti sieną su Meksiko, o dabar sako, rinkimus aš laimėjau, kam tą sieną. Na gerai, jeigu mes kalbėtume apie tai, kas konkrečiai, ar ne, jūs jau paminėjote migrantų sugrąžinimą, naujoji valdžia sako, kad reiktų vietoj didesnio atlyginimo jiems pasiūlinti kokybiškesnį švietimą ir kultūrą, ar ne, na, sakykim, galbūt, kai žmogus jaučiasi gerai, laimingas, ramiai ir jam gerai ten, kur jis gyvena, gal tikrai didesnis noras atsiranda ir to darbo ieškoti, tarkim. Bet dar kiti dalykai, pavyzdžiui, socialinės nelygybės mažinimas, didelis dėmesys socialiniams klausimams, visokeriopo parama šeimai, įvaikinimo skatimas, vaiko teisų apsauga, kovos su smurtu, gimstamumo didinimas, jeigu kalbėt apie demografinių problemų sprendimą, tai yra vaiko pinigai, motinystės išmokos, kiti dalykai, na, kaip ir konkretus tokie reikalai visiškai. Visa tai yra be galo svarbu ir aš tikrai šito nenegiu ir švietimas, ir socialinės išmokos, ir vaiko pinigai. Tik tai ratas turi būti uždaras. Jeigu tu vien tik tai kliauniesi švietimu socialinėmis išmokomis, tu negali atsakyti tvirtai klausimą, kad štai vaikas pabaigęs kokybišką mokslą, kaip kad ketinama padaryti, nepasirinks pelningesnės emigranto duonos ir su savo išsilavinimu neišvažiuos į dirbti į vakarus. Čia panašiai kaip krepšininko rengimas. Parengėme puikų krepšininko, jį pasiema koks nors turtingas užsienio klubas. Todėl šitos programos dalis turi būti labai gerai subalansuotos. Tai yra viena vertus tikrai šitie dalykai ir kultūra, ir švietimas, ir ypatingai šeimos politika yra svarbus, bet jeigu jie bus verslo konkurencingumo ir investicijų sąskaita, na, tai tada gali atsitikti taip, kad mes tų savo ir švietimo žinių, ir kultūrinių visų aspiracijų paprasčiausiai nepanaudosime, nes neturėsime orios darbo vietos ir oraus atlyginimo. Jeigu taip atsitiks, tuo metu aš bijau, kad mechanizmas nesuveiks ir mes toliau praradinėsime žmonės. O būtent verslo konkurencingumo ir investicijų skatinimo motyvas, na, kol kas neskamba labai tvirtai. Taip, premjeras Skvernelis daugelį savo kalbų pažymė, kad tai yra svarbu, kad jis mato tai, kas vyksta aplink, bet aš kol kas nematau nei šitoje programoje, nei darbų veiksmų plane, aišku, jis dar pasirodys vėliau, labai konkrečių priemonių, kaip tai padaryti. Štai ponas Skvernelis kalba apie pelno mokesčio lengvatą ir investuotam pelnui. Tačiau ar tai yra programoje, ar tai yra jau numatyta kaip sprendimas, kuomet pradedi kalbėtis, tuomet išaiškėja, kad aha, galime tai padaryti, bet tada reikia kompensuojančių priemonių, galbūt tada reikia kitų mokesčių. Tuomet matai, kad iš esmės atsakymų į šitą klausimą nėra, o gyvenimas nelaukia. Štai ir Latvijoje priimtas sprendimas startuoliams, tai yra naujai įsikūrusioms dinamiškoms įmonėms taikyti labai didelės mokesčių lengvatas, nustatytas mokestis tiek gyventojų pajamų mokesčio, tiek sodros atlyginimams, kurie išmokami iki 4000 eurų. Berods mokama 252 eurai ir jokio didesnio mokesčio iš šitų žmonių neimama.
ką galime pasiūlyti mes vietoj štai 20% mokesčio gyventojų pajamų kartu su sodra, mes galime pasiūlyti tokius žmonės apmokestinti 55%, GPM'as plus sodra. Mm. Tai dabar klausimas, ar nesitiks taip, kad ne tik tai užsienio startuoliai kursis Latvijoje, bet ir Lietuvos startuoliai pradės judėti į Latvijos pusę, nes apmokestinimo skirtumas tiesiog milžiniškas. Gerai, o jeigu kalbėtume apie tai, ką siūlo atskiri ministrai, nes ši vyriausybė dar turbūt dar vienas jos toksai kaip ir bruožas yra tame, kad paskiri ministrai kalba apie labai skirtingus dalykus ir pateikia tokių pasiūlymų, kurie, na nežinia, kaip ten bus po to, kai jie bus pradėti svarstyti, bet, na tarkim, vienas iš tų siūlymų tokių sukėlusių audringas reakcijas visuomenėje, tai aplinkos ministro siūlymas, jis teigia, kad gali būti svarstomas vienkartinių puodelių mokestis, kuris siektų apie eurą ir na, reiktų šitaip, reiškia, ir ekologiją skatinti ir taip toliau. Nuo šitos idėjos pats ministras atsižegnojo arba bent jau užėmė tam tikrą distanciją šito sprendimo atžvilgiu. Aš tiesą sakant, labiau nerimauju netgi ne to, kad atskiri ministrai primė savo dienotvarkę, bet šį kartą, aš manau, skirtumas nuo ankstesniųjų vyriausybių ir Seimų bus tas, kad visgi Seimas bus svorio centras sprendimų priėmimo. Bent taip atrodo iš pirmųjų savaičių stebint šitą mūsų politinį gyvenimą. Ir kaip tik Seime gali gimti daug sprendimų, kurie arba nesuderinami su vyriausybės programa, o kartais galbūt net ir torpeduoja vyriausybės programą. Ir tada labai aišku daug kas priklausys nuo vyriausybės vadovo ir visos vyriausybės laikysenos. Ar šitie konfliktai neves į na, vyriausybės tiesiog nušalinimą nuo dienotvarkės, ar neves į kažkokius konfliktus, kurie galėtų atsiliepti vyriausybės stabilumui. Bet klausimas pagrindinis lieka tas, ar stichiškai ir kartais na, net sunkiai suvokiamai priimamos iniciatyvos, kurios taiga kaip grybai iš polietaus, reiškia, pasirodo vieną ar kitą dieną, ar jos apskritai neužgoš viso to nuoseklaus darbų plano, kurį yra nusimačiusi vyriausybė. Šitoks pavojus man šiandien atrodo realesnis negu atvirkštinis pavojus, kad atskiri ministrai darys, ką nori, o Seimas viską laimins. Jūs prabilote apie iniciatyvas. Ar jūs pats pritartumėte sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos siūlymui papildomai apmokestinti produktus turinčius pridėtinio cukraus ir taip kovoti su nutukimu? Žinote, mes negyvename izoliuotame pasaulyje, todėl kuomet mes prabylame apie tokius produktus arba prabylame apie alkoholio apmokestinimą, silpnesnio alkoholio suvienodinimą su stipresniu alkoholiu, mes visada susidursime su rizika, kad rezultatas bus menkas dėl to, kad mūsų pirkėjas nutekės į Lenkiją, į Latviją. Ir tuomet tikslas nebus pasiektas, o mokesčių įplaukos tekės į Lenkijos biudžetą. Tai klausimas apskritai, ar tai filosofiškai yra pagrįsta. Na, cukraus atveju taip, mes sutinkame, kad šitokie produktai yra kenksmingesni, bet dažniausiai jie yra prieinami mažas pajamas turintiems žmonėms. Tai dabar klausimas, ar mes papildomai neapmokestiname būtent tų, kurie ir taip jau turi ribotas pajamas. Kokie gražus be būtų sveikatos skatinimo tikslai. O alkoholio klausimu, tai mes dar turbūt galime paskatinti ir tokią pusiau, na, sakyčiau, ne tai, kad visiškai legalią kontrabandą, bet turbūt tie, kurie ras savyje jėgų nuvažiuoti į Lenkiją ir nusipirkti, gali pardavinėti šitą alkoholį mažesnę kainą savo kaimynams, pažįstamiems ar dar kažkaip. Tai mes dar paskatinsime ir tokį pusiau šešėlinį verslą, bet laimėtojas būtų Lenkijos iždas, o Lietuvos biudžetas, kaip visada, liktų ir be pajamų, ir be rezultato. Valstiečiai, kai dalyvavo rinkimuose, toks vienas pagrindinių buvo jų lozungų, galbūt šūkių, jie skelbėsi, kad ateina kovoti prieš elitą ir už paprastą žmogų. Ar iš to, ką jūs dabar matote, sakykime, ar jūsų manimu taip ir vyksta, iš to, ką siūlo vyriausybė, sakykime, iš to, kaip komunikuoja atskiri ministrai?
Na, pirmiausia, man nepatinka pats toks suskaidimas visuomenės į elitą ir nelitą, nes aš iki šiol nesuprantu, kas yra to elito atskirimo kriterijus. Na, sakykime, turbūt vakaruose, civilizuotose visuomenėse akivaizdu, kad tai mokslo, kultūros žmonės nusipelnė savo šaliai. Pas musgi gali suprast, kad madoje yra kažkoks elitas, yra versle kažkoks tai elitas ir vadinamasis neelitas. Tai klausimas, ar mes galime apskritai pasiekti didesnės darnos visuomenėje, apie kurią kalbama ir programa, ir labai teisingai ir gražiai kalbama, jeigu mes patys, na, dedame ant spaudukus ant kaktos, va šitas žmogus yra elitas, o šitas yra neelitas. Va jūs esate elitas, ar aš esu elitas? O kažkas nėra elitas, o gal atvirkščiai mes ne elitas. Tai dabar šitaip mes turbūt tikrai nepasieksime daugiau supratimo visuomenėje. Ir reikia kalbėti ne apie elitą ar ne elitą, o pirmiausia apie žmonės, kurie tikrai turi menkas pajamas ir kurie niekaip negali iš tų pajamų išgyventi ir mokesčių politikos svertais padaryti jų gyvenimą patrauklesnių ir pirmiausia materialinę to žodžio prasme. Tuomet natūraliai atkris ir klausimai dėl elito ir neelito. Nes dabar žmonės, kurie gauna jokingas pajamas, jie ir pastato save į tą neelito padėtį, laikydami, kad štai mes esame vargšai žmogeliai, kurie nieko sau leisti negalime. Tai koks mesgi ten elitas? Kuomet sumažėja socialinė atskirtis, tuomet mes galėsime kalbėti, kad šito dirbtinio skirstimo elita ir neelita nebelieka. Arba jisai lieka ten, kaip aš minėjau, toks, koks yra priimtas civilizuotose visuomenėse. Tuomet atkris ir visos problemos. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Ačiū. Šį pokalbį taip pat galite matyti ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.